Pristatome naują Noblelift populiariausių ekonominių savaeigių keltuvų modelį SVB 130, kurio skirtinumai yra padidinta keliamoji galia iki 1300 kg, laisvas kėlimas iki 1,5 metro, kuomet nesikeičia strėlės konstrukcinis aukštis, bei pradinis švelnus kėlimas. Todėl be standartinių darbų šis keltuvas puikiai tiks naudojimui apriboto aukščio vietose ar ten, kur reikalingas ypač švelnus krovinių kėlimas ir transportavimas. SVB modelis, kaip ir kiti ekonominiai Noblelift stakeriukai, puikiai tiks padėklinių krovinių iškėlimui ar nukėlimui nuo stelažų, krovinių transportavimui sandėlio viduje, ar kaip mobilus stalas, prekių pakavime, ar tiesiog žaliavų privežimui prie gamybinių linijų. Dažnai šiuos keltuvus naudoja kartu su žirkliniais vežimėliais, prekių atrinkime ar rūšiavime, ar tiesiog prekių pakrovimui į transporto priemonės. Kėlimo mechanizmas su laisvu kėlimu papildomai leidžia dirbti apriboto aukščio erdvėse, kuomet pavyzdžiui reikia uždėti vieną krovinį ant kito, ar tiesiog kuomet reikia pravažiuoti pro žemus vartus. Pelnaus kėlimo pradžios funkcija yra ypač naudinga, jeigu reikia kelti vibracijai jautrius krovinius. Pavyzdžiui, stiklo tarą arba praktikoje labai dažnai pasitaikanti situacija, kuomet krovinys būna dalinai išpakuotas ar nestipriai supakuotas ir todėl jį reikia kelti ypač atsargiai. Darbas su SVB stakeriukais yra ypač paprastas, tai reikia suvesti PIN kodą arba tiesiog priliesti magnetinį raktą ir keltuvas pasiruošęs darbui. Vairalazdė yra įmontuota vidury keltuvo, todėl operatorius visuomet gerai mato šakių galus. Todėl krovinį paimti ypač paprasta, o esant poreikiui krauti krovinius apribotose erdvėse galima patogiai manevruoti su stačia rankena, stovint iš abiejų šonų. Vairalazdėje yra krovinio kėlimo ir leidimo mygtukai, važiavimo pirmin ir atgal svirtelės ir apsaugos nuo prispaudimo mygtukas. Vairalazdėje taip pat yra ekranėlis, rodantis baterijos įkrovos lygį bei įvairius būsenos ir klaidų pranešimus. Nors Noblelift SVB stakeriukai priskiriami ekonominiai klasiai, tačiau jie vis tiek turi kėlimo mechanizmą, pagamintą iš vientisų metalinių profilių, o ne iš lankstytų metalinių lakštų. O naujieji SVB modeliai dar turi ir reguliuojamus strėlių guolius. Visa tai užtikrina stabilų krovinio kėlimą bei kėlimo mechanizmo ilgaamžiškumą. Vidiniai komponentai apsaugoti tvirtų metalinių dangčių, kuris ne tik užtikrina gerą apsaugą, bet ir ilgai išlaiko estetinį vaizdą. Panelėje taip pat yra USB lizdai bei daugybė visokių skyriukų, daiktams ir dokumentams sudėti. Dar svarbu paminėti, kad keltuve naudojamos kurtis elektrinės pavaros su pilna CAN bus komunikacijos sistema. Todėl SVB keltuvai turi ypač tikslę būsenos diagnostiką ir esant būtinybei galima individualiai pritaikyti važiavimo parametrus konkretiems poreikiams. SVB stakeriukai turi integruotą įkroviklį bei komplektuojami su neaptarnaujamomis AGM arba ličio baterijomis, kurių pilnai pakrautų pakanka 3–4 valandoms gryno darbo. AGM baterijų privalumas yra maža kaina ir galimybė dirbti neigiamoje temperatūroje, o ličio greitesnis pasikrovimas arba galimybė daryti dalinius įkrovimus. Kaip matote, naujasis Noblelift SVB 130 modelis yra dar praktiškesnis ir patogesnis naudoti. Todėl jeigu ir jums reikalingas toks pagalbininkas darbe, kviečiame susisiekti su mumis arba apsilankyti mūsų internetiniai parduotuviai shop.girupis.lt.